kaip eini aikštelę, tikėsi laimėti, kad toks skirtumas galbūt tikrai nesitikėjom. Tikrai šaunuoliai vyrai pasižiūrėjo profesionaliai į šitos rungtynės, nebuvo kažkokio atsipalaidavimo. Supratom šitų rungtynių svarbą, manau ir jie ir mes supratom. Vėlgi pradžioj mums tikrai ir metimai pakrito ir laisvai pakankamai žaidėm. Ir iš tikrųjų tas išskyrus gal ketvirto kėlinio, ten tokį momentą, kur leidom dasivyti iki 12, beros 13 taškų. Tai va to momentu šiek tiek gavo pilos, nes tikrai nesinori duoti pajaust varžovam tą žaidimą, nes tas 12-13 taškų tikrai yra labai mažas atstumas. Patys šį sezoną gavom pamokų ir žinom. O nekalbant apie tą atkarpą, tai visas rungtynės iš tikrųjų gerai sužaidėm, išskyrus gal klaidos liūdina. Daug labai klaidų, 17 klaidų, iš kurių labai daug padarėm greitose atakose, kur atrodo gali pasinaudoti. Mes nepasinaudodom ir leisdom jiem užpulti atgal. Tai va tas tie keli aspektai, kurie nedžiugina. O šiaip aišku, šaunuoliai, sveikinimai didžiausi vyrams su labai sveiku požiūriu ir su geru žaidimu. Tai va dėl to mes ir aš sakau labai ačiū jiems už tą profesionalų požiūrį ir tą nusiteikimą, nes tikrai to bijojom. Manau, kad tai nereikia būti krepšinio ekspertų, kad suprasti, kai tu laimi taurę vidury sezono ir po kelių dienų reikia žaisti, reikia vėl iš naujo turėti tą užsivedimą, turėti norą, bet aš vėlgi, kaip sakau, džiaugiuosi, nes manau, kad žaidėjai nereikėjo jiems priminti, kad tai labai svarbi vieta turnyriniai lenteliai, tos varžybos. Tai abi dvi komandos, manau, ėjo kovoti, mum pasisekė labiau šiandien. Nenoriu išskirti individualiai, labai šiaip mūsų abu žaidėjai šiandien gerai sužaidė, tiek Maikas, tiek Eivydas, iš tikrųjų šaunuoliai, geras žaidimas, geras darbas, mes visada tikimės. Žinot, treneris išleidžia į aikštę žaidėją ir negalvoja, nu va, čia bus blogai. Mes visada tikimės, kad bus gerai, didžiausiai sveikinimai Eivydui, gal atsiras pasitikėjimo, ko jam daugiausiai ir trūksta, nes darbo etika gera, greitį turi, metimą turi, reikia tik daugiau pasitikėti, nebijoti. Ir manau, kad tikėkimės, kad tobulės ir vis daugiau duos komandai naudos. Na žinot, mes visada neturime, kad 12 būtų lygiaverčių žaidėjų, turim tą trumpesnį šiek tiek solelį ir aišku, Simas yra stiprus žaidėjas, nugarai krepšį, tiek veidų į krepšį ir dauguma taškų jis pasidaro atkovojęs pats kamulius pasikartodamas, tai manau, kad čia ne vienam treneriui nėra surprizas, kad tas Simas vienas iš pagrindinių žaidėjų, bet lygiai taip pat kaip ir Dudzinskis ir tas pats Karolis ir Domagojus, jie visi mums yra svarbus. Užlipo ant kojos, čiurnai išsisuko. Nu, Eduardas Liutkus daro stebuklus. Nieko nesakysiu. Ne, nežinau. Iš tikrųjų, paklausiu jo rungtynių, sakė nestipriai. Tai aš nežinau. Vėlgi, tos istorijos, kiek kartų yra ta čiurna pasukta, kiek jisai gyja, čia nuo žmogaus priklauso. Tikimės, kad artimiausiose rungtynėse užaisiu.